kartą labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Mes grąžiname jūs atgal į Uteną, į transliaciją, kurią pristato Bright. Labai skanus, labai produktyvumą skatinantis gėrimas. Labai įdomu pažiūrėti, ar Aleksas Ramirdonas vis dėlto nori žaisti krepšinį. Visiškai pritariu. Daug Girdžiūno, koks kiauras tritaškės ir minierių kokybė tikrai kelia klausimų jau ne pirmus metus. Sakyčiau, pastarąjį kartą Neptūnas tikrai kokybiškus legionierius turėjo prieš iš 3 taškų zonos ir taip padėti Neptūnui puolime. Kol kas to labai trūko, o čia Alstono platų žingsniai. Girdžiūnas. Vaidina Romančienė, kaip prastovinti Girdžiūnas, na, puikios puolime. Niekas nelaukia to Janavičiaus perdavimo. Ir čia pameta iš akiračio Alstono. 9-0 rezultatas. Malikas, pasimovęs. Paliukienas prieš mineikį. Alstono metimas taiklus. Na, galima turbūt jau daryti. Malikas Vaitas prameta vėl pats. Kaip Juve neatitveria. Įgreva, lietuviškai kalbėk. Ir taškai iš po krepšio. 2 kartus šiandien su Juventus presingu klydo Neptūnas savo aikštelės pusėje, o Džiavūnus Evansas pataiko ir tokį metimą. Ir šiandien Klaipėdos Neptūnas, kuris tarsi, na, šiek tiek geriau žaidė už Juventus. Atrodokus, Juvės 24 po klaidų, Utenos komanda pelnė 17, taškuolistino 2 taškai, Neptūnas tokiu būdu surinko. Stavailiai, taip turbūt reikėtų aiškinti, ypač kai Gustys nežaidžia gerų rungtynių. Bet čia ne Vaitkaus taškai. 5 sekundės reikės mesti. Ramirdonas paleido ramų 3 taškiuką ir taiklus metimas. Prasta gynyba ir gaunam rezultatą švieslentėje. Gailis, iš toli laisvas, na čia idėlį, proga geriau nebūna. Tik kampopas su Gėcevičius, geras perdavimas Kučiui, šio netaiklus metimas, Dovydas Romančenko. Kažkada Gimdaras Krapikas sakė, galite kalti mane prie kryžiaus, nes iš tikrųjų tai pajėgos, kuriomis operuoja. Tie, kurie žaidžia, galėtų atrodyti geriau, čia turbūt irgi faktas. Alstonas, lyg dar Neptūnui. Kučias, pavyzdžiui, net nėra metikas, bet pataiko tritaškį. Alstono kokios ir kylam. Tai susitaikė. Evansas. Ir kaip lėtai Evansas grįžta į gynybą. Taškeliu sukrapštė. Evansas atakuoja Malmanį, veidu į krepšį, 1 prieš 1. Ir trumpas Malikovaito metimas. Iš didžgalvės. Dar turėjo šansą, nepataiko, šaunuolis, bet kokiu atveju 95-77 galutinis šios dvikovos rezultatas, šypsosi Kadžiulis.